Kaip šiandien jaučiatės? Puikiai, širdis pakilėta, kaip sakoma, geros nuotaikos, geros emocijos. Sakoma, gyvenime turbūt pirmas ir paskutinis kartas toksai gal bus, kaip sakoma, tokia įspūdinga kelionė. Aišku, negali žinoti. Tokių nebuvo, tokių neaišku, tokių bebus. Ir nu, labai, raudu sutik labai smagu buvo, labai siurprizą padarymą, kad to pačioj sutiko mynės. Nesitikėjau, va šiaip buvo simsaliai. Ir Majamija buvo įspūdingas sutikimas, ir čia nais, Lietuvoje neką neką prašiau. Žmonių labai daug, labai smagu visi. Kaip jautėtės išgirdę sūnaus užmojį įveikti Atlantą ir Pliną Baltiną? Iš pradžių pagalvom, kad juokauja kažkaip. Ne, aš supratau, bet labai nepatikėjau, sakau, ką čia dar prisigalvosiu, nu kažkaip su valtim per Atlantą, nu tai parodė nuotraukas, kaip ta valtis atrodo, viską, nu sakau, kažkoks kosmosas, tai aš toj verk pradėjau močiutė irgi, taip susinervavom, sakom, ką čia dar, vis dviratis tai baidarė, o dabar jau su tokia valtim per Atlantą, nu tai sakomgi, sau galą gausi tik tai, nu taip labai paskui, po truputį, taip po biškį susigyvenom per lengvą, taip. Ne, nebuvo minčių perkalbėti ir pasakyti, kad visgi sūnau ne. Jį neperkalbėsi. Jau jis neįmanoma. Jau viską šventą, nes jis susispiria, savo tikslas laik pasiekė. Ir... Vėžys, kai sakoma, viską atbulai daro. Jau jis sugalvojo ir viskas. Jau senai net planavo, bet tik nuo mūsų slėpė. Jau kad jisai, kad mes nežinotume, kad nesinervotume. Jau tą planą tai jau... kūrė 2 metus jisai. Jo, taip. Gerai, kad dar nepamojavo tiesiog iš Atlanto pasakydamas, ne, kad jau per vėlų ką nors daryti. Ja, buvo vieno jo kelionė, man atrodo, jisai į Tailandą, kur tenais, tai iš vakaro atėjo, mes jau lovoje gulėjome, sako, šito įskrendu, sako, į Tailandą, sako. Ten, kur, sakau, ką tu, tai, sako, mėnesiam, ar pasakysi, mėnesiam, sako, anksčiau, taip, su daug klausimų, sako, kyla, žinai, viskas jums įdomu, o, sako, pasakiau, paskutinė minutė yra mus, sako, ir išskrendu, jo, buvo, į Tailandą, man atrodo. Kaip išgyvenot, nes kaip mamai tikriausiai, senelį kalbinau, tai sakė, kad mamai tikriausiai čia buvo sudėtingiausias laikotarpis, tai mamos ir klausiu, kaip išgyvenot tą tokį visą tą 120, netgi iš tikrųjų daugiau, nes Aurimas sakė, 170 dienų buvo išvykęs. Pradžia buvo tokia jau baisi, nu, tų audrų labai bijojom kažkaip, nu, nežinai, kas laukia ir vis tiek, kad užtat jau plaukė tuo ramesnių laikų, kada jau, kai sako, tų audrų taip nėra, bet ant tiek, kaip sakė, šitas buvo toks sezonas, kad net iš vis, net ir tiek nebuvo tų bangų, kiek turėjo būti, kad ir to, tokių laikų, kaip jis dabar jau plaukė. Tai, nu, kažkaip laimingai, labai audrų nebuvo, taip jis susirašom, pasiskambinam, nu, kažkaip jis įkelia kažką, taip, kažkaip su nerimu, bet kol taip labai baisiai turiklių, tai buvo baisų mažą. Ryšį palaikėm su jo. Tai, kažkaip audrų nėra ramiais, taip sako, jam vienam patinka, jis sako, dar plaukčiau ir plaukčiau, sako, jam. O tai naktį mėgojat? Mėgoju. Ar pasikeisdami sekėt, kaip sekasi? Ne, sekė. Tai Garminą įsijungi ryte jau ir pažiūri sekė. Garminą ir... Per dieną stebė... žiūrėdom kelis sykius, kaip sakoma, kaip jam sekasi tą Garminą. Kaip jam stebėjo viską, nu taip pat. Sako, sunkiausias, tai kokios turbūt pirmosios 2 savaitės, kaip sakoma, kokios jis pasiekė tą golfo... To išplaukimo planavo prieš 2 savaitės, tai tiek tas nepalankus tas jam vėjas. Mėnesis gavosi beveik. Visus mėnesius. Nuskridom išleisti, o gavom, kad išplaukė pats per kalėdas už mėnesio laiko tik tai. Bet Aurimas visada nuo vaikystės jau buvo toks užsispyręs į padaryti savo, jeigu jau sumano. Su charakteriu berniukas. Kad keliauti tik jau vėliau pradėjo, bet taip jau jisai toksai užsispyrimo turėjau pasakyti. Tai kaip jaučiatės šiandien ir apskritai, na, dabar mes Lietuvoje Aurimą pradedam vadinti savo šių dienų didvyriu ir aišku visiškai neveltai, apie tai vaikai mokyklos ir darželiuose ir piešinius piešia tą tematiką ir visa kita ir jo labai laukia ir jį labai palaikė, kai koks yra jausmas būti, na, to didvyrio tėvais? Nu, tėvams, kaip sakoma, euforija. Didelė garbė, nes ne bet kas taip ir tą vandenyną perplaukė ir aplamai tie kelionių, kiek jis jau 10 šitą. Kiekvienam tėvui, kaip mamai būtų, kaip sako, malonu tokį sūnų vaiką turėti. Negalvojom, kad toksai keliauninkas pasidarys, bet toks tapo, tai va, taip smagu, aišku, visi. Tai ačiū labai jums ir linkiu gražios dienos, sakė, kad praleistėje kartu. Taip, dėkui. Porą klausimų